taigi, sveiki, visi nutisti šiandieną, mes esam prieš to Elvis žaidžia Fantmapus ir pastarį kartą laimėjo mapos numeris 1. Ir dabar esame prie 2 arba 3 mapų, priklauso ant kiek bus, na, ilgi šitų mapų, ir ten turim žiūrėti armorus. Wow, gerai, turim nustatymai. Baigta, gerai. Info, sėks atinai. Tik galvau sukurti tau ketvirtąjį fanmap. Jei įdomu, kas sukuria map, tai va, Mindaugas turėjomasi. Taigi tau teks perėti visus lygius iki paskutinės sėkmės. Item. Torčius ir obaliai, ok, start. Taigi pradėkime. Kai pradedam, mes aišku nuo parkūro. Gerai. Ir parkūro ir ledo. Labai atrodo įdomiai parkūras, tai jis tais įvačių blokais, atkliuojant su tais trapdorais apačioj. Pagalba checkpoint. Na gerai, žinot, gal klausimas, ar aš nežinau, realiai, pabandysiu be pagalbos, aha, ar nereikėjo. Gerai, be pagalbos padariau. Apte. Tikiuos daugiau nebus 4 blokų šuolių, nebuvo, perfekt. Paudžiu mygtuką, šaunuolis. Labirintų per daug nebūna. kažkas galimai bus už paveikslų. Na, už paveikslų iš tiesų yra kažkas, bet nėra reklama, tai whatever. Čia, gerai. Žinot, man atrodo, aš to žmogus jau esu daręs žaidęs kelių mapą, nes realiai, gal tikriausiai, nupriausiai, kad rašo ketvirtas mapas, tikriausiai. Kažkodėl labai matyta ir, sam, dalį iš tikrųjų labai toks tikrius kažkas pramatytas. Ir tu mygtuką, maladėts, wow. Is normal hard healer. Ok, some point. Gerai, tai pradėsim. Easy yra raudonas, normal yra geltonos, hard yra žalės, gerai. Tai raudonas yra easy, kadangi tai tikrai netrigerina. Nope, nope. Gerai, aš galiu padaryti checkpointą čia, bet gal nesukčiausim, gerai, darom čia checkpointą. Darom šitaip, dabar čia yra jau medium, tipo, vidutinis, ir aš miriau. Smagu, jog veikia šis checkpointai, dabar net nereikia sprintinti, jep, net nereikia sprintinti, dabar yra hard. Dabar yra hard, ir žalės yra hard, galiausia, ar aš čia galiu perrašti, tikriausiai bus nope. Tai gal net net... Aš nežinau, ar man apsimoka rizikuoti į tą pusę šokt. Galim tiesiog daryti checkpoint, ir dabar galim eiti tiesiog ramiai. Ir numirt. Pavom dar kartelį. Eit ramiai. Šitaip, šit... What? Į ką aš ten to atsitrenkiu? What? Ką aš čia atsitrenkiu prieš tai? Nesupratau. Barjeras. Ok. Perėjau. Nice job. Na, net ne nice, o niec. Niec job. Niec job, kadangi why not? Turim... Atstauno, klausimas kiek. 1, 2, 3, 4, 5 reikia, dar 4 reikia. Nu, čia bus lavai, bet reikia lavai žiūrėti be to daikto. Jep, ir buvo bent vienas, tai tikrai. Lyg ir daugiau nerandu. Gerai, čia buvo lygiai tas pats. Gerai, dabar grįžtam štai atgal. Turim palaukti dabar 2, reikia dar 2. Dar 2, reikia dar 1. Ir perfekt, 4. Ir bam. Galvau, kaip reikia išeiti ir išeisi. Labai sunkiai matosi tas juodas. Don't open. Open. Atidarom šitą. Nieko. Don't open. How? Nesupratau, tarkim. Krinta šiame map. Čia yra ketvirtas lygis, buvo parašyta. ar aš YouTuberis? Nežinau. Taigi sužinau, kai sakiau per FB, siunčiau map. Žinai, kiek man žmonių sako per Facebook, kad man kuria mapus ir dar siunčia videos. Pasme, drąsiai galiu sakyti, kad 50, 100, arba realiai virš 100, tai drąsiai. Ir aš tikrai neatsiminsiu vieno išskirtinio to kartą, nu come on. Pirma, paskui. Kada mano gimsė? Ta patį mėnesį. Taip, pff, come on. Come on. Klausimas, koks mano nickname, atrodo tas su 3 su. Atrodo, palaukit, čia lygiai tas pats šitą, tarkim. Turim juodą kambarį, mano torčiai yra čia, gerai. Turim kambarį yra visiškai nieko, tai einam toliau. Ir mes prieisim. Taigi, ačiū, kad žodėjau, kad vėlgi kartai fun mapą. Fun mapą, tikiuosi patiko, įvertinkai 0.10. Fun mapą, jeigu norit daugiau mapų, pasakykit, tai sėkmės, tai tau gyvenime YouTube irgi. Wow, ten mano skino labai plona versija. Wow my gosh, koks creepy veidas. Koks derp feistas, palauk, man reikia kažkaip tarčiau. Bet koks derp atrodo. Atrodo, toks, nežinau, toksai autizmų sergantis creeperis. Oh my gosh. Žiauriai neproporcingai, žinok, padarėjai, bet taip žiauriai neproporcingai, bet jeez. Bet still, atrodo labai įdomiai. Šunukas, atrodo žiauriai cute. Žiauriai cute, bet čia, jeez. Kaip pat šitas derp
Tas dar peidas, tai negaliu galia. Žinau, kad duočiau, nemanau daugiau, duočiau 6,5. Jis buvo, kad 7, bet realiai 6,5 balų duočiau. Kadangi realiai žiauri trumpas snapas ir atrodo tas pats per tą patį beveik, bet, na, still gerai, realiai gerai padarytas, bet, na, mepa, žinau, kaip sakau, neblogas, bet, na, čia buvo pirmas mepas ir spėju, einame prie antro. Ir mes esam prie antro mepo, kur yra Čestas. Okei, Trauzai, okei, ir Radžio aukštas. Radžio aukštas, okei. Žiūrovas, žiūrovams nepatrukdys, perguminis. Radžio aukštas, okei, labai creepy skamba, bet tarkim, va, taisyklės. Pat žinai, wow, okei, tai kam tokia daryti dalyka? Pranas parkūras, be prisistatymo, be nieko, tai jeigu tu laimėsi, bent jau tikiuosi, kad gali pasirašyti, nes, nu, jeigu laimėsi, jeigu nelaimėsi, tai aišku, net nereikia. Bet, aš tavo draugas parkūras. Bet jeigu net nepasirašyti, žinok, rip, jeigu laimėsi, tokio atveju nepateks į ilmatį lentelę, nes nerašyti. Žinokit, hebra, stengiatės priekyje pasirašyti visą laiką. Arba bent jau gale, bet kažkur tai, bet ne vidury, nes vidury, kad jis gali ir pažipsot, bet priekyje arba gale. Ir čia buvo easy. Kitų žodis. Labirintas. Gerai, čia reikia, matau, kad einas mepas gana greitai realiai. Ir, bet čia, jo, čia bus aklikat, jau dabar matau, jep, nu jau visiškai blogą posūkį. Čia mano sėkmė, aišku, čia yra tik du posūkiai. Ir čia realiai net posūkį nėra daug, tu eini vienu keliu, daugmaž. Jep, čia buvo beproto easy. Kitų žodis, Žigulys, Bugatti, Veyron, Supersport, Škoda, BMW, Audi R8. O, BMW 30, davai, kaip mano, imam. Varom. Jei, tik aišku, mano nėra balta. Aha. Dan, kita užduotis, spėlionė. Vienas klausimas, kiek mums metų ačiū mums dabar? Tai jeigu nepasirašus, tai bus 10-14. Visgi ne, 14-12, gerai. Kai mūsų nikai? Nežinau. Rabel Mr. Bob GG. Okei. Okay. Kai mūsų kompiuteriai, laptopai. Tikit, ne? Visą laiką blogas paspaudžiu, bet kažkaip keista, kad nieko už blogo nebūna. Atspėk, kuris kelias, imu geltoną. Ir spausk. Jei, neatspėjau. Imam raudoną. Ir ten, ko man blokas buvo. Ir jei, raudonas balysius. Gerai, kas čia? Turim didelius laiptus. Dar ten yra kažkas, tai ten žiūrėk, yra mygtukas, ką jis daro įdomu. Jau galvoj, nebus daugiau. Gerai, aš nesupratau, kas ten buvo per tą žodis, bet na, ne. Gerai, aš ten kažką prašyptu, nes ten kažkur viršuje aš nenuėjau. Bet dėkui už survival režimą, nes tai padaro žymiai, o kur? Dėkui, tai bus labai žemai. Okei. Fun. Ir aš atsirandu, aišku, čia. Kodėlgi ne, kadangi spam pointai tikrai veikia spam pointai. Pasitariau pats spam pointai, realiai, nes jie visiškai akivaizdžiai neveikia. Šitam daiktą ir aš nerandu, kur yra. Atrodo, ai va, matau, lyg ir sunkiai, bet lyg ir matosi, kad va štai ten va kažkur. Tai, aha. Gerai, dabar matosi biškutį čia. Gerai, bandom greitai pereiti, paprasčiausiai. Greitas perėjimas aš jau biškį atsipirko, nes taip jo. Lo, tikrai perėjau dabar. Gerai, po truputį judu. Aišku, nebematau, kur yra dar vienas. Bet tikriausiai tu nebus baisiai sunku, gerai, man galbūt net nereikia prieiti pilnai, reikia, geriausiai reikia. Gerai, turim čestą su raktas. Tai visgi, čia netgi reikėjo ateit, kas yra gerai. Tad nuėjau apce, apce. Ir dabar apce. Perfekt. Perfekt. Žinau, turėsiu pasakyti ponį sėkmės, paspaus. Ką paspaus? Paspaus, greitai. Pastatyti ponį. Gerai, žinau, stengiatės su kažkučiu nedaryti, nes realiai čia sugera laiko švaistimas, bet pabandysiu. Žinau, tu vaino, tu galiu pabandyti iš tiesų, bet reikia man atsikartyti realiai su šitų stuff.
Na, realiai žinok, aš išgrioviau viršų, ten čia buvo baisiai tamsu ir kad būtų šviesiau, ir realiai žinok, aš greit baigsiu. Nu, va, hebra, žinokit, čia yra mano ponis, kurį padariau realiai per kokias 10 minučių, galbūt, nežinau. Žinokit, aš žinau, kad atrodo biškį creepy ir ypač šikna, čia kažkokia labai creepy. Ir padariau galbūt per 10 minučių, nežinau, bet realiai, žinokit, tokių žodžių daugiau nedarykit realiai, kadangi labai ilgai užtrunka realiai patafilmuot, bet buvo, žinokit, vis tiek fun, tarsi dar ponė, aš pats nebuvau gavęs padaryti per FNAPą ir buvo fun. Žinokit, dar prieš saulę, realiai, atrodo netgi geriau iš tiesų, dabar, ne, kai apšičiu normaliai. Gerai, sveiki, žinokit, einame prie to žudyties jau. Ai, čia net etapas, čia reikėjo visą šitą dalyką savo. Baigsi paspausk. Aha, apžiūrėk savo statinį. Oh, aš gaunu apžiūrėti iš čia, aišku dar. Tai apžiūrim dar kartelį, aišku, nelabai kas matosi per tą stiklą, bet aš biškį pragriausiu. Aš nelaužu labai daug taisyklių, bet va, apžiūrim dar kartelį mano statinį. Atrodo štai, ne, ponis, pigias ponis, su violetiniais, skriau su rožiniais žandukais ir didelė viena akim, nes viena yra paslėpta už laukų. Gerai, einam toliau. Mr. Bob GG neapkūrė ir Rabel. Tai va, tie ir pabaiga. Manau, tai to mūsų pirmas mapas patiko. Įvertinu, realiai įvertinu kokiais 6 balais. Ne, gerai, tu žodis, kur aš padariu didelį ponį, galbūt aš pakėliau realiai lygį mapo, bet čia buvo mano dalis, čia nebuvo pats mapas. Kadangi aš pastačiau, bet realiai pats mapas tai nebuvo realiai kažkoks labai įspūdingas. Tačiau kokius 6 realiai, vat, šito mepui. Nu, bet still buvo, žinok, na, neblogas tikrai. Jei nori dar, sakyk, pasistengsim skurti, jau pasistengsim galbūt skurti ilgesnį, kiek labiau, nežinau, galbūt fancy, ir jeigu statyt kažką, tai, nu, geriau realiai stengtis nedaryti su žičiukas kažką pastatyti, arba kažką surast, arba kažką tokio. Whatever. PS, kūrėm apie 3-4 valandas. Ok, ačiū, kad turėjai laikos ir sužaigiai. Hey, bei. Čia buvo mūsų pirmas mepp tau. Ok, tik hebra, žinok, na. Pasu gal su jūs, ar ne, kuris patį mepas patiko labiau, ar pirmas ar antras, ir bus aišku, galite komentarus skirtis, pasimė laiką nuo komentaro, arba pirmas arba antras mepas. Ir, na, kurį išrinksit, tas pateks į laimėtojų lentelę, kuri yra aprašyme. Na, bet šiam kartui kaip yra, kaip ir viskas, na. Taigi, ačiū žiūrėt, smadu visi ir, su gero.